Na, dabar mūsų laukia kartų estafetė, apie kurią kalbėjau visai neseniai. Tai yra estafetė, visiškai naujas konceptas ir čia bus labai įdomu. Kartų estafetė, tai reiškia estafetėje sudarytoje iš 3 žmonių plaukia ateities, praeities ir dabarties plaukikai. Viską netrukus paaiškinsime. Netrukus bus pristatomi ir dalyviai šio plaukimo. Sakartvelo sportininkas džiaugiasi savo laimėjimu. Gerbėjai žiūrovai, kartų kova! Paplaukite, prašau, visom komandom žengiančiom čia į baseiną. Pirmuoju toku plaukia Birutė Užkuraitytė Statkevičienė, Tomas Lukminas ir Nikola Olivier. Birutė yra pirmoji Lietuvos olimpietė. Pirmajame takelyje Birutė Statkevičienė. Pirmoji Lietuvos olimpietė, Lietuvos sporto universiteto dėstytoja, daktarė, docentė, Lietuvos olimpiečių sąjungos viceprezidentė. Tokios legendos šoks į baseiną. Birutė Užkuraitytė kartu komandoje su Tomu Lukminu, kuris yra olimpinių žaidynių Paryžiuje dalyvis, Europos čempionas su estafete ir visai neseniai prieš kelias savaitės Europos čempionate užėmė 4. vietą plaukiant 100 metrų laisvuoju stiliumi. Antrajame takelyje Giedrius Titenis, 4 olimpinių žaidynių dalyvis, Londono olimpinių žaidynių finalininkas, pasaulio ir Europos čempionato medalininkas ir galiausiai Lazdynų baseino treneris. Na, neįtikėtina, ką mes čia išvysime, tai bus labai intriguojantis plaukimas. Giedrius Titenis plaukia kartu su Andriumi Šidlausku, tai 2 krūtine plaukimo specialistai, kurie vienas kito rekordus gerina. Kalbu apie Andrių Šidlauską. Beje, prie Birutės ir Lukmino pirmajame takelyje jungėsi 2013-aisiais gimęs jaunasis sostinės sporto centro plaukikas Nikolas Oliferis, o prie Titenio ir Šidlausko Rugilė Mankauskaitė. Trečiajame takelyje pasaulio čempionas trumpame baseine Simonas Bilis, olimpinių žaidynių dalyvis, Panevėžio žemyno specialistas. Jis kartu plauks su Eugenijumi Rakitinu, su treneriu. Na, vis dėlto tai irgi gal kažkiek priklausytų jau praeities sportininkui, visgi jau patyręs ir jau trenerių dirbantis Eugenijus, bet dar Lietuvos čempionatuose suplaukiantis yra Rakitinas. Tai galim skaityti kaip ir dabarties. Rakitinas su Biliu plauks kartu su Paulina Gustaitė, 2017 metais gimusio sportininkė. Kitose estafetėse Paulius Viktoravičius, Mantas Kaušpidas ir Jelizaveta Spirina. Apie jaunąją sportininkę kalbu ir matom, na dabar bus labai įdomu pažiūrėti, kiek Danas Rapšys pralaimės šiems jauniesiams sportininkam. Labai įdomus Dano Rapšio startas. Na kągi čia matome, Danas Rapšys atrodo, kad skęsta. Puikiai pirmajame takelyje plaukia Nikol Olifer iš sostinės sporto centro jaunųjų plaukikų. Danas Rapšys formą akivaizdžiai pametęs 8-ame takelyje ir labai sunkiai jiems sekasi plaukti. Už pirmaujančią komandą, Lietuvos komandą, pirmajame takelyje dabar Birutė Užkuraitytė plaukia. Antrajame takelyje krūtine šoka plaukti Giedrius Titenis, jis vyjasi krūtine Birutė Užkuraitytė. Ketvirtajame takelyje dabar į baseiną šoka Paulius Viktoravičius, 3 olimpinių žaidynių dalyvis. 7-ame takelyje mes turime Kotryna Teterevkova, netgi
kokie plaukikai pasirodo Lietuvos čempionato kartų estafetėje, nors buvo teigiama, kad jie nepasiruošė dėl ligos plaukti Lietuvos čempionate. Dabar Kotryna Teterevkova keičia Mindaugas Špokas, nacionalinės sporto agentūros vadovas. Andrius Šidlauskas plaukia krūtinė, net ne krūtinė plaukia, net nežinau, kaip tai paaiškinti. Turbūt, kad tai yra delfinas, bet jau tikras delfinas, aukštai šokantis. Na, o čempionais atrodo, kad tampa, na, net nesugebėjau net sužiūrėti, kas tampa čempionais. Neįtikėtinas plaukimas. Reikia paminėti, kad ir Tadas Duškinas šiame plaukime pasirodė 6-ame takelėje kartu su Dita Jovita Kareckienė. Na, neįtikėtinos legendos 8-ame takelėje finišuoja Saulius Binevičius, Lieltų Aquatics asociacijos prezidentas, spaudžia Danui Rapšiui į ranką. Neįtikėtini žmonės. Tajus Juška taip pat čia dalyvavo. Na, kiek daug įvairių plaukikų, net sunku sugaudyti iš tikrųjų. Ir, na, tas sudėtis, kurias aš turiu, tai čia ir keitėsi tos sudėtis, bent jau kiek matau. Mantas Kaušpėdas turėjo plaukti, bet jį pakeitė Tajus Juška. Wow. Sunku net atsirinkti iš tikrųjų. Bet tai, ką pamatėme iš Dano Rapšio, tai, ką pamatėme iš Andriaus Šidlausko, tie plaukimo stiliai buvo kažkas neįtikėtino. Na taip, tikras žvaigždynas prie baseino įsikūręs. Paplokite visiems perspektyviausiam plaukikam. Joniai, Dovydui, Paulinai, Rugėliai. Saulius Binevičius, Danas Rašys dėkoja sekretariatui. Na, itin įdomus vaizdas, apdovanojimų ceremonija. Saulius Binevičius, Danas Rapšys keliauja prie 3 vietos apdovanojimų. Na, bet čia turbūt... Taip, turiu oficialius rezultatus, mes visą tai aptarsime. Nugalėjo Paulius Viktoravičius, Mantas Kaušpėdas ir Jelizaveta Spirina. Bent jau pagal tai, ką matau šiuo metu savo sistemoje. Padarykim bendrą foto ir aišku... Ai, čia bendra nuotrauka. Fono! O geras fonas yra triukšmas. Na, tikrai, įspūdingas buvo plaukimas. Taigi, pirmąją vietą iškovojo per minutę 33 sekundės ir 700-asias įveikė atstumą Paulius Viktoravičius, Mantas Kaušpėdas ir jaunoji Sostinės sporto centro auklėtinė Jelizaveta Spirina. Antrą vietą iškovojo pirmoji Lietuvos olimpietė Birutė Užkuraitytė Statkevičienė kartu su Tomu Lukminu ir jaunuoju vilniečiu Nikol Olifer. Trečią poziciją bronzos medalius iškovojo Mindaugas Špokas, nacionalinės sporto agentūros vadovas ir buvęs olimpietis plaukikas, kartu su Kotryna Teterevkova, Europos čempionato prizininkė ir Paryžiaus olimpinių žaidynių 5 vietos nugalėtoja, kartu su Sostinės sporto centro jaunąja plaukike Rugilė Mankauskaitė. Wow! Na, tarp nepaminėtų dar vardų. Kartu su jumis, smagu didžiuotis sportininkais, jų pasiekimais.